Sveiki visi. Pagaliau aš žvejyboj. Eilinį kartą vėl ne karpių žvejyba, nes tiek laiko neišeina atrasti. Bet pasidėsiu per naktį prie ežerėlio man pažįstamo, tik tai aišku negavau vietos tos, kurios norėjau, buvo užimta. Pabandysiu pasišerti ir pagauti, kas kibs. Gal karšis, gal lynas. Dabar jau yra rugsėjo 4 diena. Tai tiesiog atitrukau nuo darbų, bandysiu pailsėti gamtoj ir šiek tiek pažvejoti. Sėdėsiu rytoj maždaug iki panašaus laiko, gal pietų. Tai bandysiu gaudyti taikią žuvį dugninėmis. Oras gražus, lietaus nenusimato, praplaukė šiek tiek debesėlių. Nu žodžiu, laukiu nesulaukiu, nes paskutiniai žvejybai buvau prieš mėnesį laiko, tai tikiuosi kažką pagaut, o jeigu ir nepagausiu, tai bus gerai praleistas laikas. Super, pasiilgęs jau gamtos ežero. Gerai, einu ruoštis, o jūs žiūrėkit, kaip man seksis. Tai šitoje vietoje, kur atvažiavome, yra, tarp kitko atvažiavom su kolega, ne žveju, sėdi va jau valgo, palaikys man kompaniją, aš aišku žvejosiu. Tai šitoje žuklavietėje yra dvi štai tokios vietos, matyt, kam nors jos bus pažįstamos. Ir viena šiek tiek toliau į šoną, tenai, prie patinai. Tai nežinau, turbūt pasirinksiu šią vietą. Aišku, čia yra ežero kampas, tai biški didesnė problema yra prisikviest žuvį, bet bus jau kaip bus, svarbu pabūt gamtoj. Iš savo pusės bandysiu padaryti viską, kuo daugiau permetinėsiu, tikrai šersiu neblogai, tai manau kažkas turėtų pasirodyti. Tai dabar yra apie 12 valandų, pradėsiu šėrimą, užsidėsiu žirnių svirt, prasivirsiu žirnio, biški kalsiu granulyčių, boilių ir bandysiu pradėti žūklę. Šiaip dieną apskritai nieko nesitikiu labai, bet kartais į rudenį būna stebuklų. Tai rudenį papuola. Ir gali būti, kad šiandien dar atvažiuos kolega. Irgi matytas žmogus, Renatas. Tai nežinau, ar jisai atsisės čia prie manęs, ar ten į šiek tiek tolimesnį už šitų krūmelių vietą. Tai kol kas tiek. Dar kažkaip tai neįsivažiuoju į tą ritmą. Norisi tai biški pasėdėt, parelaksuot gamtoj. Bet nieko, po biški pradėsiu ruoštis, pasistatyti palapinę, kadangi būsim per naktį. Gultų jokių neėmiau, tiesiog ant kėdučių pakimarinsim. Vakare šašlikiuko kokio užsikurt, išsikept. Ką? Einu dėt virt žirniukus. Tai kaip jau ir minėjau, pagrindinis šėrimas bus žirniai. Tai labai paprastai pasiemu greitpuodį. Maždaug supilsiu pusę šito indo, nes jie tikrai ganėtinai neblogai išsipučia. Iš šito pusę toks puodas maždaug pasidaro pilnutėlis. Ir iki pat viršaus, iki maksimalios žymos pripilu vandens.
beveik pats tas pataikiau su vandeniu. Tai žirnius virsiu, praktiškai nevirsiu, tai juos užkaisiu iki tol, kol užvirs, pradės pūst, tada išjungsiu ugnį ir paliksiu dar kokiai 15-20 minučių, jie išbrinks ir pasidarys pats tas žvejybai. Tai tiesiog, kadangi vėjo nėra, tai labai nesislapstysiu, paliksiu ant stalo, dedu, užsikuriu ugnį, labai didelės ugnies nedarau, užsidedu, nu gal vėliau ir patrauksiu, matysiu, jeigu sunkiai kaista, patrauksiu, kad dar vėjas sumažėtų. Tai gerai, laukiam, kol pasiruoš žirniai ir reikia eiti pasistatyti palapinę.
Nu va, palapinė praktiškai pastatyta, liko tik tai susmaigstyti kuoliukus aplinkui, išsitampyti. Ir kiek čia užtrukau, tikrai nedaugiau 10 minučių, tikrai labai greita. Čia naudoju Foxo R serijos palapinę vieno žmogaus. Lygiai tokią pačią turiu tą XXL dvivietę. Šiaip tai esu netgi šitoj palapiniai su 2 gultais miegoja, tai įmanoma tilpt, bet kiti daiktai nelabai tilp. Gerai, palapinė kaip ir į pabaigą, tai žirniai verda, neužilgo eisiu pasiruošinėti pašarus ir meškeres. Prasiveriau žirnius, tai padariau vieną reisą, gavusi beveik pusę puodo. Tai dabar nupyliau tą karštą vandenį ir palikau, kad atvėstų, nes, nežinau, šį kartą turiu tokią idėją, kad žirnius pilsiu ir maišysiu su pašaru, darysiu kamuolius ir šersiu taške su spomba kamuoliukais. Esu matęs, kad taip kažkas tai daro. Tai nežinau, noriu pabandyti aš irgi. Tai bus šiek tiek ir smulkaus jauko, ir stambaus jauko. Tai pažiūrėsiu. Kamuolius darysiu tokius kietesnius, kad jie po biškį dugne irtų ir birėtų. Ilgiau trauktų žuvį, ne tai, kad iš karto atplaukė, surijo ir išplaukė. Nors šiaip abi taktikos yra geros. Bent jau turėtų būti. Tai bus matyti. Gerai, laukiu, kol pravės ir darysiu šėrimui pašarą. Išbarščiau viską. Va, labai paprastas stovelis, elementarus, ant 4 kojų. Atsiveržia. Kokiai nori padėti užfiksuoja. Kol kas belenkaip. Galinės koja. Tik yra vienas minusas, kartais norisi, kad galinės kojos būtų tokio pačio ilgumo kaip ir priekinės. Pabėriau čia visus laikiklius, visus vieną. Viską pabėriau. Tada man žemės dėti. Užsisuka tokie galai. Ir tiesiog įsistato. Ir prisispaudžia kokią norit aukščią. Taip pat ir su priekiniu. Tik tai ant priekinio jau iš karto esu užsidėjęs skambaliukus. Beždžionkės, kitaip vadinama. Ir signalizatorių iš karto nelaikau. O ant signalizatorių užsuku
greitą jungtį ir čia greitą jungtį uždedu, tada iškart biškai atsisuku, įkišu signalizatorių ir prisuku. Man taip žymiai patogiau. Jeigu kiekvieną kartą užsukinėt, po to ties rėgiai prasisuka, žodžiu. Taip žymiai patikimiau, greičiau ir patogiau, bent jau man. Nu, turiu signalizatorius, daug metų neužmušami, Optronic G1. Šiaip manau, tikrai labai kokybiški. Tai ta greita jungtis užsisuka štai tokia. Čia atsuku varžtelį. Įstatau signalizatorių ir užsuku. Viskas, signalizatorius uždėtas lygiai taip pat su visais. Šiaip tai šitų jungčių galit nusipirkti AliExpress'e, jų yra dviejų rūšių. Yra su tokiu grioveliu ir yra be griovelio. Šiaip geri ir tie, bet kam yra baimė, kad nukris signalizatoriai be griovelio, tai galit tokius užsisakinėti. Nors ant savo gerųjų karpinių jie tikrai nėra labai pigus, bet nėra ir iš brangiausių, kaina apie 300 eurų, tai aš be griovelių naudoju ir man nėra tikrai jokių problemų, netgi po to būna problema išimti juos, kartais varžtą reikia su atsuktuvu pasukti. Gerai, stovas surinktas, toliau eina meškeres. Taip, susipynė. Būtent ant filmavimo užsipynė. Sistemėliai prikabinti naudoju greitą jungtį, tai iškart prisikabinu visą sistemėlę, tai mažiau raišėjimo. Nes man kažkaip su meškerėm sistemėliu nelabai patinka susukinėti, nes ir daužo meškerės ir... žodžiu, nepatinka, čia daro kaip kas nori, bet aš darau taip. Man greičiau, patogiau. Tai va, pasiruošiu taip 3 meškerės. Bački. Galas dar užsipynė. Kaip visada. Ir tada tiesiog ant rankenėlės užsivinioju keletą kartų, kad po to nereiktų to valo gaudyti. Ir pasidedu almeškerių stovą. Nu, dar vieną meškerį pasiruošiu ir eisiu ruoštis sistemėlės. Tai va, yra greita jungtis. Ant greitos jungties užneriu kilpą nuo sistemėlės ir užveriu gumelę. Štai taip susijungia mano sistema su pagrindiniu valu. Tai kaip matot, yra 2 fiksacijos
greitos, tai naudosiu po 2 kabliukus ant meškerės, iš viso bus 6 kabliukai, tai dėsiu 6 bailius. Dabar prasimetu į priekį ir pasitikrinu šiek tiek dugną, pasižiūriu, ar nėra žolių, kad žinočiau maždaug kokiam atstume šert. Ir pradėsiu neužilgo šėrimą. Bet iš pradžių jums parodysiu pašarus, kokius naudosiu. Tai tiesiog dabar pasižiūriu, kada žolės prasideda ir tiek. Pašarius, kuris bus šerimas su spomba, tai čia man nėra labai svarbu, bet pasakysiu, naudoju kažkokį Dragon firmos Combat pašarą, labai mandrą. Tai būtų Crab and Fish žalias. Tai tiesiog visą šį pilu. Iš karto, aišku, geriau turėti žirklės, bet šį kartą naudosim dantis. Arba ne, praplėšiu. Įsipilu 2,5 kg pašaro. Jo frakcija yra ganėtinai, matau, stambi, bet aš to ir siekiu. Tai yra daug kepinių, kaip matot, tokių kukurūzų. Šiaip tarp kitko galiu pasakyti, žinau, kad yra karpininkų, kurie šeria irgi nemirkytais, nevirtais kukurūzais, lygiai taip pat kaip yra pašare. Tai yra nieko blogo, galima šerti net nemirkytais kukurūzais. Tai viskas, prasidrėkinu normaliai pašarą, kad būtų ganėtinai lipnus. Aš čia nežaisiu 3 kartus, aš jo nedrėkinsiu. Užsipilu ganėtinai nemažai vandens, prasimaišau, kad būtų toksai ganėtinai lipnios konsistencijos. Nes po to bet kuriuo atveju aš jų formuosiu rutulius. Šiaip iš kvapo tikrai nepasakyčiau, kad jisai yra Crab and Fish. Jo, Crab and Fish. Tai kadangi dar žirniai yra šiek tiek drėgni, tai daugiau vandens nepilu. Šiaip jisai jau turi ganėtinai lipnumą tokį. Tai tiesiog prisipilu nemažai žirnių ir sumaišau su visų pašaru. Tai bus toks pirminis neblogas užšėrimas. Daug žirnių, šiek tiek smulkaus jauko. Tai iš šito viso pašaro formuosiu štai tokius rutulius ir juos dėsiu į spombą. Vienas bus rutuliukas biškį didesnis, kitas mažesnis, nes spomba yra pailga, tai tilps 2 rutuliukai. Ir šitas rutulys, aš kaip įsivaizduoju, dugne turėtų po biškį tirpti ir atiduoti žirnius. Taip kviesdama žuvį. Tai toks labai paprastas pašaras, o po to gal dar su spomba šiek tiek daduosiu papildomai granulių kažkokių tai. Ir toks ir bus šios žvejybos jaukinimas. Tai dar, aišku, žirnių turiu, tai dar biškį dapilu. Pirmas reisas toks ganėtinai daug žirnių. Su pašaru čia gavosi kokie geri 5 kg jauko. Tai aš jį visą žadu sumėtyti į tašką. Tikiuosi kažkas atsilieps iš vandenyje esančių gyventojų. Taip atrodo, darysim rutulius ir mesim į vandenį.
Nu va, principas šėrimo toks, tai dedu porą kukulių, tokie nedideli, kad tilptų į bombą, uždarau ir visus šitos kukulius mėtysiu į vieną tašką, orientyras, prasimečiau vieną meškerę, tai žinau, kad žalių nėra, gylio yra apie 4 metrus su biškiu, tai pašaro nesklaidau, meškerė fiksuota, nors atstumo nesimatavau. Tai tiesiog, kitoj pusėje ežero yra namas, tai maždaug į tą namą ir sumėtau visą esantį pašarą. Kaip jau ne vienam video aš šnekėjau, visą laiką pašarą koncentruoju į vieną tašką, o su gaudyminiam meškerėm visą laiką gaudau toliau už šerto tašką. Kodėl? Todėl, kad didelė žuvis niekada nelenda į šertą tašką. Renka viską aplinkui. Dėl to šeriu arčiau, gaudau toliau. Ir priedo dėl to jūsų užmestas masalas yra, tai yra randamas žymiai lengviau negu šerto taško centre. Tai va. Taip sumėtysiu visus šitos kamuolius. Graibštelį susirinkti. Daug kas iki pirmos žuvies net nešlapina šitų dalykų, bet aš iki meškerių užmetimo visą laiką susirinku viską. Tradiciškai pasidedu netoli kažkur. Arba tiesiog numetu. Taip, kad po to traukiant žuvį būtų patogu prieiti ir pasimti. Ir šitas sėtelis žuvį. Lygiai taip pat. Pasiruošiu iš karto prie žuklę. Nematau didelės problemos juos po to išsidžiovinti ir susirinkti. Nekips, tai nekips. Naudoju visą laiką ilgus, dėl to, kad dažniausiai žuvis yra visa paleidžiama, tai viskas dėl žuvies gerovės. Kažkur tai įsimetu per žolės, kad man po to traukiant žuvį netrukdytų jisai, nes būna tikrai papuola ir didesnių egzempliorių. Tai šalia užmestų meškerių niekada nesitęsiu. Bent jau stengiuosi, nebent nėra kitos išeities. Kabliukai ir bailiai. Bailius naudoju įvairiausius. Tai būtų Match Pro firmos,
Eldorado firmos. Fishfoodo turiu nemažai. Tai tiesiog, kadangi gaudau su 6 kabliais, tai išbandysiu nemažai. Dėsiu ir mažesnių, ir didesnių, ir skirtingų skonių. Tai nepaminėjau, naudoju ringersų. Šiaip asmeniškai labiau mėgstu skęstančius. Tai būtų dambeliai, vafteriai. Būna aišku vafterių ir plaukiančių. Tai čia dar viena firma Atoma Bites. Tai labiau žiūriu spalvą. Retkarčiais ir skonį. Tai paimkime pabandymui vieną 9 mm vafterį. Ir vafterius kartais fiksuoju arba ant gumelės, arba dariu ant tokio sraigtelio. Tai šį kartą kabliukas yra šiek tiek didesnis. Naudosiu gumelę. Tiesiog pasiemu įrankį, kuris skirtas gumeliai. Išplečiu gumą. Įdedu vafteriuką. Ir štai vienas paruoštas. Kitas būdas yra su adatėlė. Tai tuoj susirandu savo favoritą. Tai yra česnakas. Bet ne bet koks česnakas. Tai yra riešutas ir česnakas. Eldorado firmos. Jisai man tikrai neblogai pasiteisina. Tai pabandom vieną. Čia toks mažiukas. Čia gal 6-8 mm. Čia 2 dydžiai iš viso dėžutė yra. Yra vieni didesni, vieni mažesni. Tai imu didesnį 8 mm. Pasiemu nedidelį kabliuką. Didelio kabliuko tikrai nereikia, nes tikrai net ant tokio dydžio kabliuko realiai ištraukti karpį nėra didelė problema. Šį kartą, kaip sakiau, būtų su adatėlė. Tai tiesiog į adatėlę įsmeigiu į boiliuką ir štai uždėti. 2 pavadėliai paruošti. Tai dabar susidedu visus 6, pasiruošiu, ant ko bandysiu. Tai dėsiu įvairiausių spalvų ir eisiu ruoštis pašaro užmetimui į vandenį. Imu šėryklą, imu pavadėlį, užkabinu pavadėlį, jau esu pasiruošęs visom meškerėm ir užtraukiu kembriką. Vienas boiliukas uždėtas, lygiai taip pat imu kitą boiliuką, ant kitos jungties užsidedu. Padarau tą patį, ką su anu. Užsiveriu. Prisikemšu pašariuko. Padarau tokį guzą. Nemažą guzą. Jį gerai papresuoju. Dabar yra, manęs keli žmonės klausė ir sakė, kad susipina viršutinis kablys. Tai tiesiog, kam susipina, tiesiog viršutinį kablį šiek tiek įkiškite į pašarą. Štai taip. Ir jis tikrai metimo metu jum nesusipins.
Viskas. Pirma meškerė paruošta. Aišku, gerai būtų buvę, jeigu būčiau nesusipynęs, kol jum rodžiau. Atsipainiojau. Ir dabar nesiklipsavęs, tikiuosi neužklipsuota, nes pasiruošiau. Stengsiuos užmest šiek tiek toliau negu mano pašertas taškas. Kadangi kol kas dar gaudau vienas, tai mešsiu šią meškerę biškį dešiniau gerokai, kad man nesimaišytų. Ir dedam ant stovo. Viskas, jungiu signalizatorių, metu dar 2 meškerės ir laukiu kibimo. Tai va, užmestos meškerės jau maždaug 1,5 valandos, jokio patempimo, jokio kibimo, nieko. Kažkaip tai, nieko, laukiam vakarą. Jau pasakė, kad kolega atvažiuoja, atveža nemažai dėžučių naktinių sliekų, bandysim sumesti viską ant naktinių sliekų ir gal netyčia kažkokį tai lyną, ungurį, visko gali būti. Nieko, bet kaip jau ir sakiau, svarbiausia pabūt gamtoj. O jūs nepamirškint palaikint mano kanalo, Laikas žvejoti. Tai spaudžiam laiką, prenumeruojam. Ir bus tų filmukų dar ir šiemet, ir žiemą yra numatyta nemažai filmukų, tai tikiuosi, kad su darbais apsisuksiu ir padarysiu gero kontento jum. Darau pakartotinį tokį šėrimą. Praėjus 2 valandom trasą biškį paleidžiu granuliuoto jauko. Tai yra
įvairių granulių miksas ir šiek tiek bailiukų. Šiaip iš principo turėjau tik užmetus, permetus meškerę kibimą, tokį įdomų ganėtinai. Tik nelabai supratau ant boilio ar koja kokia ėmė, nes nepasikirto. Ir po kibimo šaunu tokių 10 spombų ir kibimo laukiu toliau, meškerės permečiau. Biškį pamiksuojant tai žirnių su pašaru, tai granulių. Dabar jau kamaliukais nebešaudau, tiesiog byru. Žodžiu, dirbam, aš žvejoju, operatorius filmuoja, veiksmas vyksta. Nealkoholinis alus liejas per kraštus. Suždys, naktinį, šitų ilgų nenori, nes pas mane yra labai plonina. Da, kažkur tai buvo, bet nepamenu kur. Pasisveikin. Sveiki. Tai va, atvyko Renatas, atvyko 5 dėžutės pirktinių lenkiškų naktinių sliekų. Tai jau persidariau 2 sistemėlės. Vieną šertam taške paliksiu ant boilių, o kitos 2 meškerės eis ant naktinių sliekų. Naktinių sliekų ant kabliuko versiu maždaug po porą, taip. Tai tuoj parodysiu ant kokių sistemėlių. Tai sistemėlė būtų slivutė, irgi lygiai taip pat prikabinta viršuj ir ganėtinai ilgas pavadėlis su naktinių sliekų kabliuku. Nefokusuoja. Va, štai tokiu. Tai va, porą sliekų suveriu, tai 2 tokias meškerės sumetu. O dešiniausia meškerė eis į šertą tašką. Tai va, manau, kad su Renatuku šiandien prasuksim gerą kontentą. Jisai gaudys su 2 meškerėm šitoj vietoj ir kur sakiau, sekanti vieta yra taškelis toksai va čia iškart už krūmelių. Tai vieną ten irgi ant naktinio slieko užmes. Tikimės kažką tai unguriško pagauti, o kai bus, tai bus. Šašlikinė jau kūrenasi, Renatas ruošiasi. Bandysime. Lyną arba ungurį pagauti. Alaus prisikrovęs, debesį prieš nosį. Čia ne mano. Nu va, naktiniai sliekai. Tokį ant nemažo kablio suraitau sliekelį. Štai taip. Ir nuo šerto taško su ganėtinai tokiu ilgu pavadėliu sąlyginai. Už nendrių, toli nemetant, užmesiu 2 meškerės. Tai viena meškerė. Ant naktinuko. Įtempiam ir lygiai tą patį padarysiu su kita. Irgi taip tiesiai, maždaug
O su ta meškere dažniausiai gaudysiu su boiliais, nes šerta buvo į tą namelį, tai ties tuo namuku. Boilių nenumetu į šoną. Oi, gyvybingi, lenkiški. Įmam dar vieną naktinį. Biški peraitom. Naktį gal bandysim po porą naktinių, kol dar ne naktis, tai galima ir po vieną. Prašau. Užmetėm abu meškerynus. Žolės maišus visokius. Uždėjom. Parduodam čia. Все, vieną ruoštą. Gerai, liko persimest meškerę su boiliais. Ir laukiam kibimo. Jo, peršinam sistemėlę. Aišku, aš naudoju fluorokarbono, 0,5 metro. Dėsiu pavadėlį. Nu, ne kaip Paulius, aš dėsiu su karmuškė, tai aš tikiuosi ne tik ten užkips ungurys. Tikimybė, nežinau kokia. Bet pavadėlį trumpesnį. Jo, darau pavadėlį trumpesnį. Kabliuko ne tokio ilgo koto, aišku, kablys irgi gan nemažas. Tai manau, kad gabaliukais darysiu sliekus, net aš neversiu cielo. Nu, reikia pabandyti ar tą variantą. Nes manau, kad sliekas duoda kvapą, tai jį sukarpyti irgi gerai. Nu, bent jau lynui, o unguriui tai jisai manau, kad irgi neatsisakys, jeigu užplauks. Jeigu užplauks, tai reikia tą variantą bandyti, vis gal kažką tai sulauksim. Perriščiau 2 meškerės, kaip paruošiau, vieną užmečiau ant boilio, nes buvo plauko sistema padaryta, o šitas perriščiau specialiai, tik grinai naktinės. Tai vieną gaudysi ten, jo, ten žolėse, už o žolių sluoksnio. Kita čia, dešinioji bus. Bandysim. Nu, šiandien grinai faktiškai daugiau meškerių bus ant naktinio slieko. Jo, aš vieną palieku ant boilio ir Renatas vieną ant boilio. Jo, į naktinio slieko faktiškai viskas gali. Karšys, lynas, nu, tai kad nemanau, kad boilys ten susidomės boilių ungurys ar kažkas tai. O čia dėl įdomumo dėlės, nes, nu, naktinis sliekas visada būdavo, dominuodavo. Pabandysim. Tai va, Renatas meta, o užmeta, užsimeta ir einam šert. Jo, pašersim ir lauksim kibimo, jeigu bukas, tai nufilmuosim, parodysim. Faktas. Svarbu pabandyti, oras geras. Neatsidaręs pomba. Metimas dar kartą.
Čia dabar šeriam tik tai granulėm. O dabar pradėsim šert vėl žirniais su sausu jauku. Renatas darbuojas, padeda, ne? O ką daryt? Granulių, ne? Dar Ką? vieną. Dar vieną granulį. O davai dar vieną. Užmes man vieną. Biškį dešiniau? Aha. Ir Netoli? jo, va tai žolė. O, matai vienas tas lapukas, va. Yra va. O, panašiai. Galima dar vietoj. Nu, tai čia. Čia pagal Renato užsakymą. Vienas buvo. Viskas, davai žirnius. Tuos. Ir ten žirnių dar poros pombų ir viskas. Šiaip vakaras superinis, ne? Bet ir vėl neatsidarė turbūt. Taip jau būna su šitom, dėl to kažkaip tai paskutiniu metu buvau pamėgęs Spiders bombą, tai jinai nuo smūgio, kad ir kokiu kampu nukrenta, tai atsidaro. Jeigu kažkas pasakysit, kad čia ne originalas, tai žinokit, čia tikrai originalas. Tiesiog nežinau, man kažkaip su jom tai būna ganėtinai dažnai, ko su Spideriu nebūna. Žiūrėkit, koks vaizdas geras. Va dar vienas pomba. Irgi, originalas. Jo, naujos firmos. Čia neskęstanti jinai. Ne naujos, tiesiog originalas. Jo, originalas. Senai buvo pirkta. Ten yra pusplastys ir jinai neskęsta. A, jau atnaujinta, ne? Jo, atnaujinta pirkau. Jo, čia Jo. yra įdomus reikalas, anksčiau to nebūdavo. Jo, jinai yra ne pati mažiausia ir ne didžiausia, bet tokia Čia vidutinė. midi. Midi, jo. Tai ir parašyta, Jo, midi jo, X. jo. Ir tarp kitko, kas nežinot apie spombas, kiek biškį meškeri, tai išsiemat šitą apsaugėlę, išsitraukėt ir šitą mygtuką galima apsukti kitą pusę, tada reguliuojasi laikymo, kaip ant kiek gerai užsifiksuoja. Jo. Tai yra dviejų tipų mygtukai, vienas didesnio dantuko šitova, kitas mažesnio. Ar nori lengviau atsidarytų, ar nori Jo. greičiau. Jo. Čia yra originalai. Ir, galima, jeigu vasarą, tai nuplaukti pasimti. Bet šiaip Nes- verta tikrai originalą pirkti. Kad nes- ten kokiu 18 eurų sumokėsi, bet žinai, ką turi. Nes tie kinietiški kaip papuola, 3 eurų sumokėsi, ką jų 3 10 turėsi. metimai ir Jo. sulūžta. Jo, tai buvo, iš tikrųjų, tai jų 10 reikia turėti, kad vienas papultų gerą. Bet kartais papuola ir tikrai Labai geri. neblogų. Buvo labai geri. Pas mane Jo, irgi nelūžta. Yra, ten už 3 eurus tikrai gera. Bet čia retas atvejis. Jo, bet rizikuot, kai šert yra pašarų, tu negali sušertai. Aš, pavyzdžiui, į žūklę vežuosi iš viso gal kokias... Aš dabar prie savęs turiu 5 pombas papildomas. Nes tikrai vienos neužtenka, nes kaip tyčia, kai vieną turi, Tai nutraukti. tai vieną ir nutrauki. Tai va, šeriam. Vakarė poros skambų, daugiau čia nežinau. Vyno žolė savaitę, tai pukai. Gali kažkiek tai šert, bet nešert.
čia užtenka, čia viena meškerė ant naktinio. O kaip žvejyboj be šašlyko? Reikia šašlyko. Šiaip geras oras tikrai. Tai išsikepam šašlo, atsidarom nealkoholinio alaus, o jūs paprenumeruojat šitą logotipą. Man tai didžiausias džiaugsmas ir aš dėl to dirbu, dėl prenumeratų. Dėkui visiems, kas prenumeruoja ir laukiam vakaro, laukiam kibimų. Nu va, vakaras, nu kaip tas vakaras, 8 valandas, tai užsimetėm, persimetėm ir nu kol kas kibimo jokio iš vis tylius, tai laukiam nakties, bus matyti kas naktį. Šiaip iš viso žvejojom dviese, tai su 6 meškerėm, tai 4 meškerės užmestos ant naktinio slieko, o 2 meškerės ant boilių. Tai mano viena ir Renato viena ant boilių ir po 2 meškerės ant naktinių. Tai va, šiaip oras smagus, viskas, apsirengiam prieš naktį, dėl visako bus matyti, kaip kibimas. Labas rytas. Jau rytas, vienu žodžiu, kibimo jokio, visą naktį atgaudyta praktiškai. Nu, po to paryčiais jau gal nueita pamiegot. Iš principo, tai rimtų kibimų iš vis nebuvo, nei ant boilio, nei ant naktinio slieko, tik tai, kas nedavė ramybės, tai turbūt vėžiukai. Nes ant naktinio slieko įmetus vis tokių mikro patempimų buvo. Tai nežinau, kažkaip tai eilinį kartą žvejyba nepasisekus, ane? Kažkaip nėra to kliovo, neaišku, kas čia yra. Aišku, retai ir važiuojam, reiktų gal dažniau pavažinėti, bet yra kaip yra. Tai dar sėdim, dar meškerės aišku sumestos. Tai žiūrėsim. Nesenai irgi permetimą padariau, bent jau vėžiai nebetampo, tai vienu žodžiu. Daug gaudyt ant naktinio slieko ir vieną meškerę ant. Nepamiršk pasakyti, kad šiandien krepšinis, bet 2012. Ai, 2012 K6. Ai, tik jau bus po K6, kai sumontuosiu. Gerai, gaudam.